pastatėm ligoninę, ėjom parodysim, dar statom balraidą tokį vietą. Bet normalus, įmanoma bus kažką. Ai, dar šiaip apsitvarkėm viską, va čia. Tokia rampa bus, va. Visokiam triukam, va kaip matot, tapetą susiklėjom. Bus va, va, indoras va. Your place, get out the way. My bitch on your Kim K. Yeah, no disrespect. Nah, we trippin', but we love, yeah. Swapping the house on my. I bought her the llama, she bought me the race. Swapping the practice, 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 make perfect. It's never too late. Скупля пер чёрна. Ой. Kaip rampytė? Džiaugiai gerda. Pagaliau, po pusės metų pastatėm. I take the crown off the king like Michael J. Douglas. Ooh, the world is wild. There ain't no lie that don't help a world. Ooh, you wanna eat up the drip and you cannot help it. And I wanna weirdo. It's a lot of names on my hit list. Mops still say what he wants to. Still wet like a big. I should run a whole blog at this rate. Using my name for clickbait. Even when I start fake beef. Just send a little beef in the mixtape. They know I'm the bomb, they kickin' me off. Išbandėm naujas rampas, kur pasistatėm ir sugalvojom padaryti double bar challenge. Visi va dalyvausim. Kas nepadarys, turės suvalgyti 10 jalapeno grėžinėlių ir užsigerti jalapeno sultim. Važiuojam. Viskas eilės tvarka, tai nusprendėm, kad metam pamarskomų. Ir pradedam. Kiekvienas turi po du bandymus. Double barsą galima daryti bet kokią techniką, tipo bar. Arba barspin, visai, kaip tik širdis geidžia. Kad tik nevalgyti saldžių aštrių jalapeno. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ne, man rodos jis po poromis. 1, 2, 3. O, pagaliau išrito, blėt, visą laiką. Pusam pagėdžiu. Dabar jos. Bet, pirmos vienas. Nice. Aš nepaleidžiu. 1, 2, 3. Paskutin. 1, 2, 3. Na, kągi, turi. Baisu, baisu. Kokia nuomonė po pirmų bandymų? Prasta, bijau. Ar sunku buvo? Senai buvau daręs iš tikrųjų. Bet matom, problemų nesikėlė. O. Oi, tas pirmas buvo geras. Nesu gyvenime padaręs tokio finto, tai bus įdomu. Kaip pravi. Aš sunku, dariau gal prieš 5 metus, tai... Va, sunku tikrai. Ant įtampos kartelė už tai užkeltą. Bliam. Dar vieną atsakymą. Žiuojam. Bra! Nu skėčiu, bet tiks. Komentarą. Ant įtampos, bet džiaugiuos, kad padariau. Nu, vadės. Man eiti barsą čia? Man eiti daug. Įtampa auga. Liko 3 kontestantai. Už Lietuvą.
Benai. Znantro visi ne. Karači. Bus dabar? Tos nuomonės, kad valgys visi, nes realiai arba neištuka nei vieno, arba vieną. Tai... Ranka, nu? Paklausyk čia tų vyrų. Mes dar krypim, viskas labai gerai. Vaik krypim. Karšta, ne? Vaik krypim. Karšta jau. Karšta, karšta, labai karšta. Taip karšta, kaip tie jalapenai. Blogai. Blogai, labai blogai. Taip kaip panašai. Yes. Pirmą kartą gyvenimą. Džiau. Džiau. Yes, nereiks valgyti to šūdą. Liko du. Konkursantai, kontestantai. Jam fana. Jis vapščiai bimbalą vairuoja, jis turėtų. Nu tu tik kaip pamba. Bling, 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 kromuka. Еще раз, давай. Dar vienas raundas, kas nepadaro, tas valgo jalapenus. Last chance. Ant sėkmės. Iš kitą taktiką keičiu, reikia gal padaryti ne ketvirtį barą, tiesiog. Pas drive. O, bet iš tikrųjų bars per vieną. Bet nebeverta laukti, važiuoju namo. Viskas. Eik ten, šokų. Eik. Jis taip sunku. Ašarytas bėga. Ruošia va jau pralaimėjusiam vakarienį. O. Kokį? Kokią 10 reikia? Po krūvų. O, normaliai. What the fuck? Kažką užsigavau. Nu bet... Ar jaučiate tarpusavį tvyrančią įtampą? Nelabai, nes man atrodo, kažkaip nei vienas nepadarysim. Nepasitikite. Arba dabar padarysim. Kas greičiau rėdavau barą padarys, ir mes su virve užkečinsim kepurį ir užsitepsim virš. Aina! Gerai, nu, vaikinai, last round. Aš out, viskas. Nebegaliu. Ne, last round. Paskutinis raundas. Paskutinis, jau tiek tu. Nors aš tu norėčiau padaryti. Po vieną bandymą jau. Ir viskas. Ir eisit vyrai jėst jalapenų. Ne, viskas, žiūrėk. Uuuu, svaika. Aš tik galvoju apie du barsus, man baisu suki. Sunkius metai trys pastarėjai, nuo 2017 metų. Kai prasidėjo traumas, tai labai mažai raidino. Niekas. Jaučias labai. Nes tarsime, easy triukų nepadarau, tiesiog kurie eidosim. Bet nieko, ko biškiai atsigausim tikas. Easy, katka. Bet ir šiam lengviu. Taip.
Padarys? Padarys. Bet vis tiek reikės jau ten valgyti. Liu romantiška vakarienė dviems mūsų geto indūrė. Štai mūsų mylimieji. Štai jums jūsų dienos patiekalas. Ir kai valgysite, susikabinkit rankom taip skersai. Viens kitam maitinkit. Viens kitam maitinkit iš viso jūsų. Bon appetit. Nemaru kramtyti šio. Edvis sako, nemėgstu valgyti karo. Visą pakruvą. Bon appetit, misiu. Kaip skonis? Pažiūrėjai, Edvis jau baiginėjo. Jis žmogus iš kart temas reikalo. Edvis kramtyk, nepaspring. Oi, pabaigai. Gurkšnį, gurkšnį. Užsigerk, ne. Ne, gali. Ne šito. Po to bus galima. Edvinai, neverk, išmokti tą double barskoną. Šiandienos išvada tokia, jeigu nemoki dar double barskoną, tai verksi nuo jalapeno. Fala. O, geras. Jis tai geras, tikrai. Oi, savo. O, lūpos kaip dega. Aš valgymas demonų, kad vytas padaryti galvą varą. Kaip bezvėsime. Vakusim sekmadienį. Nu, pabaigą pasakyti. Oi, ne. Kas skauda? Varspino skaudino, mes visi tai žinom. Žinai, varspino mažiau skaudėjo daryti. Nu, davai, pasakykit pabaigą kartą. Jei nori daugiau video, tai palaikinkit šį video, pasubscribinkit ir pasišėrinkit su draugais. Bus daugiau challenge'ų ir visokių bairių ir viso kito. And that's a wrap. Va. Ką pasidėjai? O. Svilo. Pala. Žia. Na, f***, rankai. Tomai, kaip veidai?